Labai diena. Taip, paskata turės tam tikrą emocinį krūvį. Kartu dirbu ir Vilniaus Gaono žydų istorijos muziejuje, kuriame irgi labai stengiamės aktualizuoti ir kalbėti apie empatiją, apie holokausto švietimą. Tai tas tema, šis laukas man tikrai yra labai asmeniškai svarbus. Deja, bet taip sutapo aplinkybės, kad šiandienos mūsų paskaita vyksta sudėtingų Lietuvai, Ukrainai ir visam pasauliu laiku. Tenka pripažinti, ruošti šiai paskaitai nebuvo lengva. Viena vertus dėl stipraus temos emocinio krūvio ir kartu stebint karą Ukrainoje. Socialinių tinklų, žiniasklaidos dėka, šiandien matome turbūt žodžiai sudėtingai apibūdinamus veiksmus prieš taikius civilius Ukrainos gyventojus. Viena iš minčių, kuris sukasi man iš tikrųjų pastaruoju metu, tai pamatyta organizacijos Gelbėkit vaikus socialinės žinutės tekstas. Kiekvienas karas yra karas prieš vaikus. Mes girdime apie nuo karo veiksmų, sprogdinimų, bombardavimų mirštančius mažamečius vaikus. Taip pat apie kūdikius, kurie gimsta dabar karo metu, arba tuos vaikus, kurie su globėju, kaip pabėgėliai, bando patekti į saugesnę valstybės teritoriją. Šiandien kalbėdama tarsi istorinė tema apie įvykius vykusius prieš daugiau negu 70 metų, vis dar sustoju šiandienos akimirką. Kairėje pusėje jūs matote mažametę mergaitę Ingrid Braun, gimusią 1935 metais, rytų Prūsijoje, turėjusią 4 brolius, mamą, tėtį, namus ir tarsi vaikui įprastą kasdienę vaikystę. Dešinėje pusėje jūs matote tą patį žmogų, Ingrid Brukienę, po 80 metų, laikanti rankose vienintelį išlikusį materialų ir apčiuopiamą daiktą iš praeities pliušinį šuniuką, kuris, kaip ir ponė Ingrid, stebuklo dėka išgyveno antrąjį pasaulinį karą, vadavosi iš bado prasidėjusių pokarių jos tėvynėje Rytų Prūsijoje. Ir vienintelė vieta garantavusi išgyvenimą buvo kita valstybė, kaimyninė valstybė, Lietuva. Nors mes su ponė Ingrid pokalbio metu kalbėjome apie jos istoriją, gyvenimą, vykusią tarsi, atrodo, labai seniai, prieš 70-80 metų, tai, ką jinai jautė, pasakodama ir prisimindama praeitį, leido man vieną dalyką stipriai suprasti, kad jos emocijos, jausmai, tai, ką jinai išgyvena, palieka labai stiprų randą visam gyvenimui, ne tik jos, bet ir jos šeimos, jos vaikų ir vaikaičių istorijoje ir gyvenime. Ir tai, ką jinai pasakoja, tai nebuvo istorija, kaip ir kitų vilko vaikų gyvenimuose. Tai, kad atrodo, ką jie pasakoja, tai yra istorija, bet tai nėra istorija, tai yra dabartis, tai yra stipriai išgyvenamos emocijos, netgi šiandien. Šiandienos paskaitos anotacijoje matėte, kad paskaita buvo suplanuota ir visiškai nebuvo planuota beveik prieš 2 mėnesius ir jinai turėjo būti aktualizuojant 90-ųjų metų laikotarpį, įvertinant, ką reiškia Lietuvos nepriklausomybė, laisvė būtent šiai visuomeniai, šiai grupiai. Bet dėlėje sutapo taip, kad čia paskaitą taip pat norėčiau paskirti nukentėjusiems mažamečiams vaikams Ukrainoje, todėl norėčiau paprašyti tylos minutę pagerbti žuvusius ir šiandien kenčiančius Ukrainos vaikus. Ačiū. Mano susidomėjimas iš tikrųjų vilko vaikų istorija buvo per giminystės ryšius, per asmeninius ryšius. Ir tai, kad vilko vaikai sudėtingai, emociškai jaučia tam tikrus ir jausmus, ir išgyvenimus, aš mačiau labai seniai iš tikrųjų. Nes mano tėčio brolio žmona būtent ir yra tokio likimo vaikas. Ir pirmą kartą jos gyvenimo istoriją išgirdau, būdama galbūt 14-15 metų, nes mūsų šeimoje, kalbant apie mūsų šeimą, tai aš tiesiog žinojau, kad mano tėta kažkodėl visi vadina vilko vaiku, kad netoli mano namų už beveik 9 km yra kryžius ir mano tėta vadina vilko vaiku, yra kažkoks kryžius, kuris jie sieja, yra minima man, kad yra kažkokia labai sudėtinga vaikystė, kurią aš apie kurią dar negaliu išgirsti.
Ir man tai, mane ta tokia aistra, bendrai domėjimasis istorija vertė paklausti iš tikrųjų. Ir aš atsimenu tą pirmą pokalbį, kai aš mamos žinau, kad mano teta Ela atvažiuos, aš sakau, mamai, mama, gal galim paprašyti tetos, kad dalyvauja tau, jinai papasakotų savo istoriją. Ir mama labai taip atsargiai paklausė jos, ar tu esi jau pasiruošus, kaip manai, ar jinai gebės tave suprasti. Ir mano teta tada sutiko papasakoti. Ir man buvo iš tikrųjų pirma mano emocija, buvo toks labai šokas iš tikrųjų. Ir man tokie labai įstrigo fragmentai. Susprogdintas tiltas, basakojas vaikas, neturintis ko valgyti, vaikščiantis nuo vieno namo prie kito namo. Ir aš, kadangi atrodo, tiek daug domėjusių istoriją, skaičiau istorinės knygas, įvairius vadovėlius ir buvau olimpiadose, bet aš nieko apie šitų žmonės negirdėjau, tai man buvo iš tikrųjų pirminis šokas, kodėl mes juos apie juos nežinome, kodėl mes apie juos nekalbame. Ir dabar, aišku, žiūrėdama kitaip, šiek tiek suprantu šitos temos procesus vykstančios. Tikrai esu labai stipriai dėkinga savo tetai, kuri mane labai remia, kuri mane palaiko. Ir tai yra ir mano istorija iš tikrųjų, nes aš esu patikilusi iš Pagėlių, kur yra atminties vieta skirta Vilko vaikam, kur tu pasirodo, kai mano teta papasakojo, aš jau supratau, kad mano mažam kaimelį yra netgi daugiau tokių žmonių, tiesiog aš negalėjau identifikuoti, kad tai yra tie patys žmonės. Bendrai mūsų šiandienos paskaitą norėčiau padalinti iš kelių mūsų susirinkimo dalių, tai istorinio Vilko vaikų siužeto ir šio reiškinio atminties. Karo pradžia 1944 m. rudenį Rusijoje prasidėjo itin tragiškai. Raudonajai armijai įžengus į rytprūsių teritoriją prasidėjo žudynės, smurtas, represijos, prievartavimai, turto grobimas. Tai buvo pirma vokiečių teritorija, į kurią įžengė raudonarmiečiai, vietos gyventojus laikė priešais, tiesiog jie atsakingus dėl nacistinės Vokietijos veiksmų Sovietų Sąjungoje. Karo propaganda buvo itin negailestinga ir žiauri. Ilja Erikovo kurti propagandiniai tekstai tiesiogiai legitimizavo civilių žmonių žudimo galimybę. Propaganda tuo metu skelbė, cituoju, nėra nieko, kas vokiečiuose būtų be kaltės, nei tarp gyvųjų, nei tarp mirusių. Raudonarmiečiai, šventai vykdykite draugo Stalino nurodymą ir suminžykite fašistinį žvėrį jo urve. Sulaužykite germaniškųjų moterų rasinį pasididžiavimą. Pasimkite ją savo, kaip savo teisę pagrobį. Žudykite narsieji raudonarmiečiai. Citatas pabaiga. Kaip prisimena raudonosios armijos karys Leonidas Rabičia atsiminimų knygoje Karas viską nurašys, kad esant rytprūsiuose sustiprėjo gyvuliški instinktai, peraugdavę į sadistišką elgesį su moterim, vaikais, nepriklausomai nuo jų amžiaus, pasireiškusi prievartavimu ir aukų kūno išniekinimu. Aš neatsitiktinai pasirinkau, iš tikrųjų galbūt šiandienai atrodytų tarsi per daug žiaurų siužetą, kuris ir yra paskaidriai pavaizduotas, bet man atrodo, kad kartais negalime kalbėti, kad tai apibendrinamais į žodžius žiaurumai, karo propaganda. Manau, yra kartais labai svarbu pasakyti, kas buvo iš tikrųjų daroma, kad suprastume, kokį emocinį krūvį ir tie žmonės iš tikrųjų nešė. Civilių gyventojų situacija komplikavo ir prieštaringą nacių politiką evakuacijos požiūriu. Vadovaujantis krašto administratoriaus galautorio Eriko Foko įsakymu, gyventojams nebuvo leidžiama evakuotis bėgti iš namų ir erdvės, kuri palaipsniui pradėjo virsti karo aikštelę. Istoriografijoje teigiama, kad Rytų Prūsijoje 44 metais buvo likę apie 4000 gyventojų, kurie nepasitraukė ir sulaukė Raudonosios armijos pasirodymo keršto, kai tuo tarpu dar prieš karą Rytų Prūsijoje gyveno 2,5 milijonai gyventojų. Kartu galautorio Eriko Koko valdymas krašte pasižymėjo kaip prieštaringas laikas, įstumęs gyventojus į keblią situaciją ir pasimetimą, pasireiškusių draudimų traukti ir prasidėjusio karo dantizo organizuotą evakuaciją. 1945 metų sausį kodiniu pavadinimu Hanibal buvo tikimasi evakuoti 20 tūkstančių gyventojų. Pradėti šią akciją paskatino didėjančios pabėgėlių minios Danzige ir Pilau. Statistiniu aspektu iš Rytų Prūsijos tuo metu galėjo pasitraukti beveik didžiausias kiekis gyventojų – apie 750 tūkstančių.
Masinį gyventojų traukimas sąlygojo ir pagreitėjęs raudonosios armijos puolimas. Prasidėjusi evakuacija laivais gyventojams turėjo tarsi reikšti ir viltį galimybę pabėgti nuo tiesioginių karo veiksmų. Bilietas į tuomet vadintą laivą Wilhelm Gustloff daugeliu rytprūsiečių asociavosi su viltim pabėgti ir išgelbėti visų pirma vaikus nuo artėjančios karo grėsmės. Nepatekus į šeimą laivą, nuotaikos buvo panašios. Nuo išgyvenimo liūdesio ir vilties praradimo iki džiaugsmo ir laimės nepatekus į laivą pašaltą sovietinį torpedą. Citata. Dievas mums išgelbėjo gyvybę, nes būtume atsidūrę šaltam vandenyje. Taip apie savo patirtį pasakoja rytprūsių krašto vaikai, nepatekę tuomet įsivaizduotą svajonių laivą Wilhelm Gustloff. Nepaisant laivų nuskendimo ir gyventojų mirčių, jūra vis dėlto dar to laikotarpio karo pabaigoje išliko kaip alternatyva siekiant išsigelbėti ir kaip paskutinė galimybė dar vis dėlto šalia laivų buvo ir galimybė pasitraukti traukiniais. Kaip tam tikrą naujo etapo pradžią šitoje vilko vaikų turbūt istorijoje ir rytų Prūsijos galima išskirti laikotarpį nuo 45 metų vasario iki balandžio. Kartu ir verta akcentuoti, kad šitame etape gyventojams nebuvo leidžiama trauktis raudonąją armijai, grasinant realiomis bausminėmis ar kitaip bauginant pabėgėlius. Taigi traukimas į rytų Prūsijos erdvėje vaikams reiškia neišvengiamą susidūrimą su raudonoje armija, kuri elgėsi brutaliau nei kitose, kaip ir minėjau, užimtose teritorijose. Karo pabaigoje, pasibaigus karui, laikinomis saugumo vietomis vaikams ir išlikusiems dar šeimos nariams tapo bunkeriai, lageriai, namūrusiai, apleisti pastatai. Todėl šių vaikų patyrimas glaudžiai yra susijęs šito laikotarpio karo pabaigos su šeimos narių praradimais. Kalbant apie pokarį Rytų Prūsijoje, reikia pažymėti, kad tuo metu kiekvienas žmogus tarsi ieškojo, kaip tik galėjo, bet kokių išgyvenimo aplinkybių ir strategijų. O bado jausmas buvo nuolatinis gyvenimo palydovas ir jis lietė išimtinai kiekvieną ir vaikus. Šiandien mums turbūt neįsivaizduojamas badas žmonės virtė valgyti gyvūnus, kates, bet ir pasitaikydavo ir kanibalizmo atveju, kai buvo valgomi ir mirusieji. Kaip vienas iš karo padarinių buvo ir užkrečiamas ligos, dizenterija ir šiltinė. Skaidrėje matote ištrauką iš vieno gydytojo užrašų ir jis ne tik fiksuoja, kad kaip buvo užsikrečiama šiltinė, bet ir vieną mano nuomonę svarbiausią dalyką, kad vaikų psichologinė būklė, kuri, kaip matote, buvo visiškai bejėgiška ir sužlugdyta. Vienas iš mano disertacijos tyrimų klausimų yra susijęs su užkrečiamų ligų poveikiu ir jos prevencija migracijos politikos reguliavime. Nes labai daug masinis vaikų kiekis iš rytų Prūsijos pasiekė Baltijos valstybės ir Lietuvą. Ir būtent sovietinės administracijos šie vaikai buvo pastebėti ne tik ar ne kaip nelegalai, migruojantis be jokių dokumentų, bet kaip ir platinantis Lietuvoje šiltinę. Tai būtent viena iš mano disertacijos krypčių yra suvokti sovietinę politiką, paliečiant būtent ir užkrečiamas ligas, kaip viena iš jų ir šiltinę. Nematydami kitos alternatyvos pokario metais, mažamečiai vaikai buvo priversti ir dažnai istorikų vadinami kaip mažaisiais suaugusiais, kurie turėjo patys savarankiškai pradėti ieškoti išgyvenimo alternatyvų. Kalbantis ne su vienu vilko vaiku, jis dažnai pabrėždavo ir akcentuodavo vieną dalyką, kad to skausmo, žiaurumo, baimės, kurį jam kaip vaikui teko patirti, neįmanoma apibūdinti jokiais žodžiais. Tai, ką girdime kalbant šią temą, jie labai ypatingai šitą pabrėžę aspektą, kad, kur jau skaitome į parašytą grožinę literatūrą, istorinės knygas, kad realybė, nors mums atrodo, kad tai pasakojame, mes labai empatiškai įsijaučiam, bandom suvokti, ir mums atrodo, tai, ką mes skaitome, ar ne, Alvydo Šlepiko romaną, nebejoju, kad dauguma yra susipažinę su šia knyga, atrodo labai dideli, baisų žiaurumai, bet jie vilko vaikai pabrėžia tai, kurie skaitė šitą romaną, kad realybė buvo daug žiauresnė ir negailestingesnė, negu mes galime įsivaizduoti skaitant šią temą sukurtą literatūrą,
įvairias parodas, kurios yra tik parengtas šią temą, ar filmus. Kaip supratome, turbūt vienintelė viltis apie išgyvenimą šiems žmonėms buvo pasitraukimas iš gimtųjų namų ir jų tėvynės. Pėsčiomis, traukiniais, laivais, vežimais, karo pabaigos ir pokario metais Lietuva pasiekė vieną didžiausių migracijos bangų per jos istoriją, per Lietuvos būtent istoriją. Ir dabar yra visai neseniai pasirodęs istorikės Reginos Laukytės straipsnis, būtent aktualizuojantis pokario metų migraciją, ir yra netgi įvardinama, kad tai buvo didžiausia stichinė migracija Lietuvos istorijoje. Turbūt verta pažymėti ir tai, kad vilko vaikai nukeliavo ne tik iki Lietuvos, bet jie pasiekė Latviją, Estiją, Baltarusiją, Ukrainą ir tą pačią Rusiją. Tai su savo disertacija dar turiu būti nepraradusi, kad pavyks pakalbinti ir Latvijoje, ir Estijoje gyvenančius žmonės, įvertinant tą faktą, kad žmonės jau yra garbingo amžiaus ir jų buvo daug mažiau, bet manau, tai šiek tiek praplėstų mūsų suvokimą apie ten patekusių žmonių likimus, kaip jų istorijos susiklostė, nes mes iš tikrųjų labai daug žinome ir galime susipažinti su vilko vaikų biografijomis, tie, kurie pateko čia į Lietuvą. Lietuva pokario metais iš tikrųjų sugaidino itin svarbų vaidmenį. Ji tapo vieninteliu išsigelbėjimu tūkstančiams badaujančių rusiečių. Žvelgiant iš šiandienos perspektyvos, manau, tikrai mes per mažai ir nepakankamai akcentuojame šiandienos perspektyvoje jungiantį ryšį, kuris jau yra susiformavęs tarp Lietuvos ir Vokietijos, tai yra vilko vaikai ir jų gelbėjimas. Mes paskaitos metu aptarsime ir šį aspektą, bet manau, kalbant netgi apie tos pačius diplomatinius santykius tarp Lietuvos ir Vokietijos, mes negalime ignoruoti vilko vaikų istorijos siužeto šiandien. Iš tikrųjų, istoriografijoje lieka atviras ir pakankamai aštrus klausimas dėl galimų represijų, kas galėjo laukti žmonių, priėmusių vokiečių vaikus pokario metais į savo šeimas. Šį klausimą taip pat planuoju aptarti disertacijoje ir kol kas negaliu jums pateikti atsakymo į šį klausimą, nes manau, tikrai jis yra labai aktualus ir dažnai užduodamas klausimas, bet kol kas nenorėčiau pateikti tam tikrų įžvalgų, nors tam tikrų dokumentų jau pavyko ir rasti. Vienas mano nuomone geriausias kol kas atliktas tyrimas ir norėčiau pasinaudoti progą ir jį aktualizuoti iš tikrųjų, galbūt mūsų paskaita išgirs ir susitikimės ir galbūt ši knyga bus išversta, tai yra mano kolegos Kristoferio Špaco tyrimas apie vilko vaikus. Jis yra vokiečių kalba, išleidęs net kelias knygas šitą temą, apsigynęs daktaro disertaciją. Ir norėčiau pristatyti pagal tam tikrą tipologiją, kad suprastume, padedančią suprasti vilko vaikų likimus. Jis yra pabandęs sugrupuoti vilko vaikus pagal tokias penkias kategorijas. Tai yra pirma tokia kategorija vilko vaikų, tai yra vaikai, kurie pokario metais migravo tarp Kionigsbergo ir Lietuvos dalyvaudami. Ilgesnis buvimas ir gyvenimas Lietuvoje jiems buvo daugiau išimtis negu taisyklė. Tai jie tiesiog neleudavo, prisirinkdavo maisto, grįždavo atgal. Šio tipo vaikai dalinosi informaciją su kitais likusiais rytusiečiais apie Lietuvą, maistą ir žmonės. Pasklindus gandams, kad yra organizuojamas vokiečių iškeldinimas 1947-48 metais iš buvusios rytų Prūsijos, šeimos nariai vaikams nebeleisdavo vykti į Lietuvą, siekiant, kad vaikai nesiskirtų nuo šeimos. Išskirtinis būtent šitos grupės bruožas buvo ypač teigiamas Lietuvos įvaizdis, akcentuojant lietuvių pagalbą rytprūsiečiams ir jų vaikams. Kita vaikų kategorija Kristoferio Špaco yra išskiriama, kaip pavadinami, tokie kaip netikri našlaičiai, kurie į Lietuvą atvykdavo su vienu globėju, dažniausiai lydimi mamos. Mama dažnai vaikus atiduodavo globoti lietuvių šeimoms, o atsiskyrimas dažniausiai tarp mamos ir vaiko įvykdavo tarp kelių savaičių ar netgi tarp kelių mėnesių. Ir priklausomai, ar vaikas paskui susirasdavo savo mamą ar ne, ir jis pagal tai savo netgi tą tokį pasakojimą, kaip jis prisimena ir konstruoja. Kita vaikų kategorija, tai yra kaip potencialus vaikas galimas įvaikinimui, tai yra galima priskirti jaunesnius ir vidutinio amžiaus vaikus. Vaikų likimas priklausė nuo kitų užuojotos, o labiausiai intymus ir šilti santykiai užsimezgė tarp berniuko ir lietuvių globėjos mamos.
Suteikta šiluma atklydusiam našlaičiui buvo suprantama tarsi kompensacija už tai, kad sūnus kovojo laisvės kovose. Šios grupės vaikų asimiliacijos lygis aukštas, jie greit pamirštavo gimtąją kalbą. Kita vaikų kategorija yra skiriama kaip darbo jėga. Tai išskirtinis šitos grupės bruožas, kad vaikai buvo išnaudojami darbams kaime, kur priklausomai nuo savo amžiaus ir gebėjimo rūpinosi gyvuliais, atliko kitus ūkio darbus. Už darbą buvo atsilyginama maistu ir drabužiais. Į mokyklą šios grupės vaikai dažnai nebuvo leidžiami. Vaikų prisiminimai apie šitą laikotarpį mums sudaro tarsi tokį izoliuotą įspūdį. Ir paskutinė vaikų grupė, tai yra sudaro vyresni vaikai, jau turintis tam tikrą tautinį identitetą. Jie greitai rasdavo darbą dėl savo turimų, pažintinių ir fizinių gebėjimų. Kartu vaikai turėjo pasirinkimą išvažiuoti ar išeiti kitur ieškotis darbą. Šios grupės vaikai dažnai priešinosi išoriniam spaudimui krikštytis, litonizuoti ar keisti vardą, pavardę, todėl dalis sugrįžo 1951 metais į Vokietiją. Masinė rytprūsių krašto vokiečių migracija ne tik palietė lietuvių šeimas, bet ir paliko pėdsaką ir jų kolektyvinėje atmintyje. Daugumoje prisiminimų, biografinių knygų viena ar kita forma galime fiksuoti rytprūsių krašto migracijos procesą ir elgetaujančius žmonės, moteris ir vaikus. Mažiau matomi ir netgi būtų galime sakyti tokią perkeltinę prasme, vilko vaikų šešėlyje gyvena ir kiti vaikai, apie kuriuos mes dar pakankamai mažai žinome, tai vaikai, kurie atklydo dėl bado pokario metais iš Baltarusijos, Rusijos ir Ukrainos. Lyginant su vilko vaikų tyrimai, šios temos aktualizavimo šių vaikų liudymai praktiškai yra netyrinėti. Todėl savo disertacijoje, jei vis dar bus, aišku, įmanoma pakalbinti rusakalbius Lietuvoje dėl tų tam tikrų įtampų, galbūt, kurias dabar šis karas sukėlė, tai pabandysiu atskleisti abiejų grupių vadaujančių tiek vokiečių vaikų, tiek ir rusakalbių gyvenimus ir likimus Lietuvoje. Tokia perspektyva, man atrodo, yra labai prasminga, nes jinai parodo ne tik tam tikrą ir šios temos naujumą, bet ir atskleidžia vieną svarbų dalyką. Nesvarbu, kurioje kariaujančios pusės nugalėtojų ar pralaimėtojų esi, kare nugalėtojų nėra. Taip ir nutiko pokario metais, kai abiejų kariaujančių pusių vaikai Baltijos valstybėse susitiko kaip elgetos ir duonos prašytojai. Šį siužetą itin taikliai perteikė kunigas Jonas Žvynys savo atsiminimų knygoje ir vieną iš tokių siužetų norėčiau pacituoti. Pavasario pradėjo plūsti iš rytprūsių vokietę su vaikais. Jas į Lietuvą varė vadas. Kai kurios buvo taip išbadėjusios, kad vos įstengdavo paeiti. Tuo pačiu metu ir dėl tos pačios priežasties pradėjo plūsti iš rytų nuo Smolensko ir iš toliau rusai. Ir šie prašo valgyti. Ir skaudu ir jokinga. Lietuvoje elgetauja ir nugalėtojai, ir išgelbėtojai. O dabar abieji eina su terbom prašydami duonos tų, kurios plėšė, žudė, vežė, trėmė, naikino. Kokie likimo ironija, kokie jiems dievo bausmė. Ir štai lietuvis aplaužia tos pačios duonos, kurią pats valgo ir duoda alkstantiems, teikia nakvynę. Štai kur tikrasis žmogiškumas, štai kur tikėjimas. Atlauž duonos ir prieš, kas metai tave akmenį, mesk jį duoną. Citatos pabaiga. Kalbant apie apskritai vaikus, nesvarbu, ar tai vokiečiai, ar tai rusai, yra svarbu nepamiršti šio laikotarpio konteksto, kuris turi labai reikšmingą vaidmenį. Karo pabaiga Lietuvos arba kruvinųjų žemių gyventojai pasitiko turėdami įvairialypę ar daugias sluoksnį patirtį, sudaryti iš kasdienės nežinomybės ir nuolatinės grėsmės jausmo, sukeltos taikos okupacijų kaitos ir tiesioginio karo patyrimų. Pokyčiai, kuriuos teko išgyventi gyventojams pokario metais, buvo dramatiški. Pokario metus lydėjo kolektivizacija, trėmimai ir partizanų karas. Žvelgiant iš pilko vaikų perspektyvos, pasidalinsiu vienu tam tikru
atradimu, kurį pavyko atrasti archyvose. Tai yra vieno jaunuolio patekusio iš rytų Prūsijos istoriją, galbūt nežinau, gal net nebūtų galima jį taip tiesiog pavadinti vilko vaiku, nes tuo metu jam buvo apie 20 metų, bet jis, būdamas jaunuolis, patekdamas čia į Lietuvą, taip pat eidamas kaip migrantas dėl bado, prisijungė prie vieno iš partizanų būrių. Ir jis buvo sovietinio saugumo sučiuptas ir įdomu iš tikrųjų archyviniuose dokumentuose šitą užčiuopti, kad jis buvo identifikuotas kaip užsienietis ir bausmė jam, kuri turėjo grėsti, sušaudimas, buvo atšaukta. Jis tiesiog buvo skirta bausmė jam įkalinimas. Kaip ir minėjau, vienas iš tokių turbūt sudėtingiausių klausimų vilko vaikų istorijose aptarti Lietuvos kontekste yra gyvenimas lietuvių šeimose. Apie šį klausimą yra labai sudėtinga kalbėti ir nenorisi perteikti dviejų tarsi radikalumų. Kalbėti vien tik apie gelbėjimą ir nežinoti tos kitosios pusės. Dar norisi rasti parodyti tarsi egzistuojančią kažkokią pilkąją zoną. Tai vieną vertus mes turim suprasti, kad jei ne lietuvių šeimos, ne lietuvių parodytas žmogiškumas, ištiesta pagalbos ranka, vokiečių vaikai Lietuvoje nebūtų išgyvenę. Tačiau vilko vaikai prisimindami kitą pusę, iš tikrųjų, kuri buvo tas sunkus ir alinantis darbas lietuvių šeimose, jų ūkiuose, dirbant įvairius fizinius darbus, prižiūrint šeimos vaikus. Ir skaudžiausias dalykas šitiems vaikams, kuriems iš jų buvo tas, kad jie negalėjo lankyti mokyklos. Ir dauguma jautė netgi tokią neteisybę, kad jie turi anksti ryte išeiti ganyti gyvulius, o jų bendramžiai, net iš tos pačios šeimos, eina į mokyklą, turi tokį įprastą kasdienį gyvenimą, o jie negeba netgi nieko parašyti, yra nesuprasti ir engiami. Tai šita pusė yra labai svarbi, manau, taip pat. Ir manau, kad tą pusę galėtume pavadinti tokią kaip pilkąją zoną ir jos neignoruoti. Manau, klausimas visada įdomus yra, kas buvo iš tikrųjų tie žmonės, kurie priimdavo lietuvių šeimas, tai savo tiek bakalaurę, tiek magistrą bandžiau rūpščiuoti tokį socialinį portretą tų žmonių. Tai dažniausiai būdavo vyresnės pagyvenusios šeimos, neturinčios vaikų arba kaip tik turinčios labai gausių mažamečių būrį ir priimdamos vaiką tarsi kaip auklę arba netgi tokį kaip giminėjį esantį žmogų, kurį bet kada gali išsiųsti ar į kitą miestą, ar į kitą kaimą, kuris bus visada naudingas ir kurio tarsi gali naudotis. Svarbu, manau, kalbant apie tai, kad buvo iš tikrųjų visokių istorijų ir aš esu labai laiminga, kad prieš kelis metus, dar prieš pandemiją, man pavyko susipažinti su moterim, kuri tiesiogiai dalyvavo šitose įvykiuose ir jinai buvo dar kitas stebėtojas. Jinai buvo vilko vaiko netikra sesuo, tiesiog jinai buvo išglobėjų šeimos ir jinai pasakojo, kadangi jos amžius buvo apie 90 metų, jinai labai daug dalykų atsiminė ir labai daug detalių ir pasakojo, kaip tas vaikas atėjo į tą šeimą ir apie pokario laikotarpį, tai būtent prisimindama ir pasakodama, tai sako, jūs neįsivaizduojat, kiek daug tokių duonos prašytojų eidavo po kaimus, bet sako, žinokit, vieną dalyką labai atskirdavo. Būdavo ir tarp lietuvių, kurie eidavo ir prašydavo ir duonos, bet vokiečių vaikus ir prūsiečius atskirdavom iš karto, nes jie būdavo labai stipriai išpadėję. Nežinau, jūs atkreipėt tokiam geltonam fone, buvo nuotrauka, galbūt aš jos neaptariau savo skaidrėje, bet šitoje nuotraukoje yra užfiksuota originali fotografija, visai netoli šitos vietos, labai simboliškai, net nepagalvojau prieš paskaitą. Vilko vaikai užfiksuoti Gedimino kalno papėdėje, kad 1947 metais lietuvio gyvenančio čia Vilniuje jie prašė duonos. Tai gali matyti, kokia to vaikų būklė buvo sekus, jų išsausėjusi, visai kojas sunykusias, apibrįžusius drabužius. Esant šitos moters istoriją, kuri augo vienoje šeimoje su vilko vaiku, tai jinai pat labai ryškiai prisiminė tą dieną, kitoje šeimoje atsirado tas vaikas su savo mama. Ir istorija iš tikrųjų labai žiauri ir skausminga. Ir jinai prisiminė, kaip jos mama buvo labai tikinti moteris, kaip jinai kiek galėdavo, tiek skirdavo ir maisto vokiečių vaikams, apskritai elgetaujančiams žmonėms padėdavo. Ir prisimena, kaip patekęs į tą šeimą, jinai taip ir vadino mūsų karolis, kaip pateko į šeimą mūsų karolis, vilko vaikas,
jie suteikia eilinį kartą maisto šeimai, bet yra žinoma, kad jeigu žmogus labai ilgą laiką badauja, reikia labai atsakingai duoti maisto, nes iš tikrųjų maistas gali kaip tik atvirkščiai suveikti ir žmogus per daug suvalgęs gali numirti. Tai taip atsitiko ir berniuko mamai. Šeima buvo pavalgydinta, jai buvo suteikta nakvynė ir tiesiog vieną rytą jie nueina atsisveikinti su šeima, nes jie galėjo susikalbėti vokiškai, ta šeima mokė vokiečių kalbą. Ir ateina ir randa tiesiog labai garsiai klykiantį berniuką Karolį ir pamato mirusią mamą. Ir tada šeima iš tikrųjų išsigąsta, nes jų tiesiog dar žinia yra miręs žmogus ir jie nežino, ką daryti, tai vis dėlto nusprendė, kad jie kreipsis į valdžią ir informuos, kad yra miręs žmogus ir paklaus, kur galėtų ją palaidoti. Ir manau, šitoje istorijoje yra labai svarbu, kad valdžia atsakė, buvo atsakymas toks, kur norit, kas kitą nors ir po obėjų. Ir šeima vis tiek, jie neturėjo jokių iš ankstinių nuostatų, iš tikrųjų labai nuostabu ir graži šeima buvo. Ir jie netgi karo metais prieš tai jie buvo slėpę netgi rusų belaisvį, nacijų okupacijos laikotarpiais, netgi rusų kareivis pas jų slapstys. Ir ta šeima iš tikrųjų buvo labai tikinti, kiek galėdavo, kiek padėdavo tomis prašytojams. Ir jie bandė vis tiek tos valdžios išprašyti, kad leisti normaliai kapinėse palaidoti, bet valdžia neleido nei kapinėse laidoti. Tai paskui tokiose apleistose kapinėse niekam nežinant pavyko šeimai palaidoti iš tikrųjų, nes tiek, jie buvo tą tokį, turėjo labai stiprų, kiek supratau, žmogiškumas. Jų šeimoje buvo tikrai viena iš tokių stiprių vertybių, o berniukas iš tikrųjų, mes net neįvertinam, kokios psichologinės būklės vaikai pateko į šeimas, nes jisai pasakodavo, kad tas berniukas po mamos mirties tiesiog vaikščiodavo po kaimą ir ieškodavo tos mamos, nes jisai psichologiškai negalėjo suprasti, kad jo mama yra mirus. Ir tą vaiką iš tikrųjų kiek galėjo, ta šeima bandė auginti kiek savo vaiką ir leido jį į mokyklą, bet jisai pasakojo, kad labai netgi jam ir mokykloje sekėsi sunkiai integruotis į mokyklą, į bendrauti su kitais vaikais ir jis turėjo tam tikrų ir paskui vėliau išlindusių psichologinių problemų, nes manoma, kad labai jį stipriai paveikė būtent tas patirtas vadas rytų pusėje, matytos visos mirtis, išgyvenimai, ta prievarta ir tas nesuvokimas atsisveikinimas su mama. Ir galiausiai tas vaikas dar sovietmečiu užaugęs nusprendė, kad jis bandys pasitraukti į Vokietiją ir iš tikrųjų, kad tie ryšiai, tai kai jinai pasakoja, yra iš tikrųjų tiesa, man turbūt atskleidžia atsistos tos atvirutės to vilko vaiko Karolio, tai yra sveikas ir vadina netgi tėvelį, mamytę ir netgi parodė man tam tikrus susirašinėjimus, kad tas šiltas ryšys iš tikrųjų tarp tos globėjų šeimos užsimėskė. Tai sada šitoje istorijoje tai ir nenorisi labai gyventi tarp labai didelių kardinalumų, kad juoda, balta, bet rasti tą tokį vidurį ir parodyti, kad labai įvairių iš tikrųjų istorijų buvo. Dauguma vilko vaikų čia pasilikę, tie, kurie išvažiavo nei iš rytų Prūsijoje, nei per organizuotus iškeldinimus, nei iš Lietuvos. Čia vėliau ilgainiui sukūrė šeimas, bet turbūt įdomi istorija tai, kaip jie sukūrė šeimas ir gyveno toliau su šitą patirtim. Tai manau, pasireiškia toks reiškinys kaip sovietmečio tyla ir dauguma jų nenori, bijo, nežino, kaip apie tai pasakoti, nes ta istorija vilko vaikų turbūt visiškai sovietiniam naratyvui nebuvo priimtina. Ir netgi šeimose būdavo ir tam tikrų tokių tylos, tiesiog akimirkų ir nepripažindavo šitos istorijos, ar vėliau papasakodavo apie šitą istoriją, ir giminių bijodavo iš tikrųjų ieškotis. Tai kodėl aš savo paskaitą ir norėjau skirti artėjančiai Lietuvos nepriklausomybės dienai, kovo 11, nes mes laiką labai aktualizuojam tarsi per vieną tokią perspektyvą, ką mums išryškina tokį tautinį momentą, ką mums kaip lietuviams reiškia ta laisvė ir nepriklausomybė. Ir aš manau, kad vienas iš svarbiausių ir gražiausių turbūt akimirkų buvo vilko vaikams 90 metai ir ta gauta Lietuvos laisvė ir nepriklausomybė. Nes po beveik 50 metų ar 45 metų tylos tie žmonės pagaliau pirmą kartą galėjo pasakyti, kas jie tokie yra. Ir nereikėjo savęs dangstyti, meluoti, galėjai pabandyti tiesiog ieškoti savo tikrų galbūt brolių, seserų, išlikusių giminaičių. Ir po 90 metų iškart vilko vaikai susibūrė į organizaciją Drambiais
veiklaus kinų. Ir man teko tiek iš bendrijos pirmininkės, kur šiandien yra tarp mūsų, girdėti pasakojimų apie tus pirmuosius vilko vaikų susirinkimus. Tai tarsi buvo žmonės susirinko ir pamatė, kad tokių kaip jie yra žymiai daugiau, kad jie tokie nebuvo vieni, kad tai nebuvo kažkokios šeimos, miestelio, kad tai buvo visos tautos, tai buvo iš visos tėvynės iš tikrųjų tragedija. Ir pirmieji tie su vilko vaikų susitikimai buvo labai dramatiški. Žmonės jautė, kad yra daugiau tokių svačios patirties žmonių ir jie žymiai daug atviriau galėjo pirmą kartą papasakoti žmogui, kuris galbūt tave pajaus empatiškai, kuris jausias, kad turi tokią pat patirtį. Ir tai ta laisvė, nepriklausomybė šiems žmonėms iš tikrųjų labai daug reiškia. Tai turbūt vienas iš tokių klausimų turėtų būti, kodėlgi vilko vaikai. Tai irgi turbūt yra susijęs su 90-ųjų metų kontekstu. Ir tai nėra bandymas šituo žmonės susieti, kad jie labai daug laiko praleisdavo lietaudami ir slėpdamiesi kažkur miškuose, susieti su mitinėms legendams apie Remą ir Romulą, kurie tarsi apie vilko vaikus turbūt pirma mintis. Gal ir viešojoje, ir žiniasklaidoje, šiandien tiek ir kaip mano kolega Kristofiris pasakojo, sako, ir mitologizuojami šitie pasakojimai, ir tam tikri dalykai yra nutylimi, net ir vilko vaikų istorijose. Tai šito termino atsiradimas yra susijęs su žymaus vokiečių režisieriaus Eberhardo Fechnerio filmu, kuris ir buvo pavadintas Wolfskinne. Tai nuo šito pavadinimo būtent yra kilęs iš Vokietijos. Lietuvių žmonių atmintyje yra visiškai kitas pavadinimas, jeigu net pasižiūrėtumėm, atsiverstumėm biografinius tam tikrus užrašus ir kai buvo citata pateikta, o po kaimų su vokietukai sudarbuom ir skubirais, tai šitas vokietukų terminas labai Lietuvoje buvo išplitęs ir naudojamas. Lietuvoje pirmą kartą televizijoje viešai apie vilko vaikų temą buvo prabilta 1996 metais Editos Mildažytės laidoje. Toks sutapimas, kad ta moteris, kuri pasakojo apie savo istoriją, mes esam kilusios iš to pačio kaimelio, iš to pačio miestelio, tai ir mano irgi kraštietė, tai irgi tam tikras saitas, ne tik mano tėtos, bet kaip ir minėjau, daugiau tokių žmonių buvo ir jis irgi pirmą kartą viešai papasakojo apie savo istoriją. Ir įdomu tai, kad terminas vilko vaikai visiškai nebuvo naudojamas. Taip pat norėčiau papasakoti apie vilko vaikams labai svarbią atminties vietą, kurie yra pabėgiuose, mygytuose, tai yra pačių jų iniciatyva ir jų globėjo, Volgano von Štetino atminties vieta, kryžius. Ir man skaitant žiniasklaidą, kaip apie šitą temą yra kalbama, labai įstrigo iš vieno tokio vilko vaikams skirto minėjimo tokia citata paimta, kad šita atminties vieta daugumai žmonių asocijuojasi su kapinėm, kadangi jie neturėjo galimybės atsisveikinti su savo netektu, netekta mama, netekta močiute, broliu, seserim, nes daugumos jų artimieji tiesiog mirdavo kažkur pakelėse, grioviuose, ar netgi kaimiškose vietovėse patys vaikai galvodavo netgi kaip iškasti tą tobelę, atsisveikinti su vaikais, tai susirinkimas jiems čia turi netgi sakralinę reikšmę. Nuotraukoje matote vilko vaikus su jų ilgamečiu bendrijos idėjų, politikų, taip pat gerų Lietuvos bičiuliu, Volfgangu von Štetinu, kuris jau ilgą laiką rūpinasi vilko vaikais, prisideda tiek materialiai ir manau yra tikrai labai svarbus ir šios istorijos dalis, padėdamas ir tam tikrų politinių veiksmų imdamosis tada, kai vilko vaikams reikėjo netgi tokio politinio palaikymo iš Vokietijos. Man bendraujant su vilko vaikais, man dažnai manęs mokiniai ypatingai paklausia, kas mane labiausiai iš tikrųjų paliečia vilko vaikų istorijos. Ir jie labai tikisi, kad aš papasakosiu kažkokius žiaurumus, kurie vaikai patyrė. Bet aš papasakoju apie kelis momentus man svarbus, tai yra apie tą pliušinį žaisliuką, kurį matėte pradžioje apie jo istoriją išsaugojimą. Tai irgi man verta dėmesio. Ir kitas man labai įstrigęs pasakojimas yra ir istorija Günterio Grell, kuris gyveno Berlyne ir remdamas į savo patirtim, jisai sukūręs yra eilėraštį. Ir man leidus, aš jį galėjau nufilmuotis, man davė teisę, kad aš jį galėčiau parodyti. Tai dabar norėčiau parodyti jums vaizdo įrašą, kuris skaito savo eilėraštį. Es war einmal ein schönes Land, vadinasi.
Es war einmal ein schönes Land, mein Königsberg, mein Vaterland. Dort wohnen wir nicht viele Jahre und kommt das Ross, so stört ihn es. Und fliegt die rote Sterne über Königsberg und fliegt die schwarze Bomben und brennt schöne Häuser, Kirchen brennt. Wir Kinder weinen und schreien. Wo ist Mutti, Vati, Oma, Opa? Das weiß ich heute nicht. Kein Brot, kein Wasser haben wir und viele Menschenkinder stirbt aus Hunger hier. Dann fahren wir ins weite Land und leben viele Jahre dort. Und heute wohnen wieder wir im blauen Himmel hier. Das war einmal ein schönes litauisches Land. Manau, labai svarbu suvokti, kad mūsų santykis nuo 90 metų su vaikų vaikų istorijos tema labai ženkliai pasikeitė. Ir netgi pačių žmonių iniciatyvą mes matome, kad atsiranda netgi dar naujų atminties vietų. Tai viena iš tokių atminties vietų yra Panemunėje, Angelas, skulptūra būtent skirta vilko vaikams. Taip pat matome, kad vis ir daugiai ir grožinės kūrybos, daugumai ir pažįstamas Alvydo Šlepiko romanas, taip pat įvairios parodos yra kūriamos, meniniai projektai, tai manau, šiandien vilko vaikai tikrai Lietuvoje yra pamiršti, aišku, būtų labai džiugu ir matau progresą, kad ir mokyklinėje programoje tiek mokytis, dažnai pakviečiu paskaityti įvairias paskaitas, tiek bando integruoti ir supranta šitos temos reikšmę. Ir labai džiaugiuosi, kad šiandien tarp mūsų yra taip pat šitą patirtį turinti žmogus. Ir aš labai norėčiau jai padėkoti, tai yra Vilko vaikų bendrijos pirmininkiai, ponia komisija Kažukauskinė. Už jos įdūrybę, už tai, kad jinai šiandien yra tarp mūsų ir galbūt jinai dar norėtų tarti sveikinimo žodį. Pasakyti iš ką. Aš jūs dar norėčiau išsakyti. Ne, tai nėra ką pasakyti. Jūs ir pasakyti, yra visi viską žino šiais laikais. Aš norėjau pastebėti dabar, kada tokie įveikiai daros iš Ukrainos bėga žmonės. Norėjau prisidžiu? Taip. Kada bėga žmonės, aš taip pagalvoju, kad jie labai gražiai bėga. Tvarkingai, mamos, vaikai, niekas jų nešaudo, niekas per juos nevažiuoja su tankais, ant galvos bombos nesprogsta jiems. Labai gražiai traukia. Ir jie yra laukiami visur, laukiami su maistu, su pastoge. Kada iš rytų Prūsijos žmonės traukiasi, tikrai šito nebuvo. Aš pati atsimenu, kaip nors 5 metų, kai buvo puikiai atsimenu, kaip mes traukėmės, pilni, žinoma, ne pagrindiniais keliais, o visokiais šurkeliais, kadangi karinė technika pagrindiniais keliais važiavo. Ir tai tęsiasi labai labai ilgai tokia kelionė. Ir vežimas prie vežimo, žmogus prie žmogaus, tiesiog vat, ėjo vienas prie kito. Ir aš atsimenu labai, mes taip staigiai išvažiavom, aš labai neturėjau kelyje, kadangi kelionė ilga, kaip sakau, labai norėjau meškiuko pliušinio, tėdė. Ir man, ir tų meškiukų mes neturėjom pasiėmę nei vieno. Ir aš matau, pakelyje guli lagaminai atviri, ten ir lėlės guli, tokios būtų perčinės, surako, kur juda ir kojos. Matau, kad ir meškiukai guli, ir aš noriu tų meškiukų, niekas man jo neduoda. Pasakyta, negalima, čia ne mūsų. Šitaip, tai iš to traukimuose. Šitą, nu, šiaip tai ką, gyvenimas čia visiškai, aš visuomet sakau, kai būnu Vokietijoje, darau pranešimus, tai visuomet sakau, kad tikrai Lietuva išgelbėjo šito žmonės. Ir visi mes esame tikrai dėkingi. Ir kad Lietuva yra labai gerai gyventi, tai yra saugi, graži šalis. Ir tas visuomet atsispindė irgi ir parodose visokiuose, ir Seime buvo tokia paroda surinkta. Bet daugiausia tas parodas daro tai Vokietijos menininkai, Vokietijos žurnalistai, knygas jie irgi rašo vokiečių kalboje, be galo daug yra prirašyta. Nu ir ką, ir viskas, tu tikriausiai. Viskas aišku visiems. Ačiū ir būtų klausimų, pastebėjimų.